Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai Jot. Ir jūs, ponia Jot, pageidaujate subalansuoti pinigų srautus, kad nusistovėtų harmonija finansuose, kad nusistovėtų pusiausvyra finansuose, kad jų tiesiog jums užtektų. Ir iškilus finansiniam klausimui jūs rastumėte sprendimus. Šiandieną jums runų magijos formulė jau sudaryta. Atkreipkite dėmesį, kad čia yra parašyta jūsų gimimo data, taip pat vardas, pavardė runomis, šiandienos ritualo data. Ir taip pat pati formulė. Ši formulė yra sudaryta iš runos Dagas, kuri perverčia situaciją, kai jinai yra bloga ir ieško sprendimų. Toliau runa Fehu, tai tiesiogiai jau atsakinga yra už finansus, turtą, finansinius klausimus. Ir runa Vunjo, tai yra sėkmės runa, kuri užtikrina sėkmingą finansinių problemų, finansinių klausimų, iškilusių finansinių klausimų sprendimą. Taip pat šiam ritualui yra naudojama, žinoma, runos, žinoma, banknotai, taip pat paruoštos visos keturios stichijos. Tai yra ketvirta, toj paruošiu, smilkalą uždėksiu, tai bus oro stichija. Štai. Taigi, žemė, vanduo, oras ir ugnis, visos keturios stichijos yra paruoštos runų formulės aktyvinimui. Pirmiausia, aš runų formulę aktyvinsiu savo kvėpavimu. Po to šitą formulę aš aktyvinu visomis keturiomis stichijomis. Ugnies stichija, oro stichija, toliau naudoju, žinoma, žemę, tai bus žemės stichija. Žemė yra paimta iš tam tikros šventos vietos. Ir, žinoma, vandens stichija. Ir štai jūsų formulė, jūsų runų formulė yra suaktyvinta. Prašau runų Dievo, Odino ir pačių runų veikti jūsų naudai, jūsų finansiniai naudai, jūsų finansiniai pusiausvirai ir harmonijai ir iškilusiais sunkumo momentais padėti išspręsti finansinius klausimus. Taip pat runų prašau veikti be žalos užsakovui, man, visiems žmonėms, užsakovo reikalams, daiktams, turtui, artimiesiems ir bet kam, kas su juo susiję. Baigdama, aš jau su visais atsisveikinu, jūs mielą jo apkabinu. Negaliu visko sakyti į video. Po tam tikrų maldų Dievui Odinui, tam tikrų slaptų ritualinių apeigų, jūsų runų formulė bus sudeginta ir taip galutinai suaktyvinta. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.